Įsivaizduokit, kad laukiat logistikos papildymo į frontą ir matot, kaip tolumoje važiuojančią koloną jūsų sudaužo ukrainiečių dronai. Ir tuo tarpu ateina vadas ir sako, laikas vis tiek numatytas, vieną ar kitą atveju einam į puolimą. Tai va taip, plius minus aš įsivaizduoju, kad dabar jaučiasi ir skeliai ten pietuose, kai Ukraina labai stipriai padidino jų logistikos naikinimą. Ir apie tai šiandien bus tema, kaip veikia rusų logistika, kaip ukrainiečiai jas naikina, kaip veikia ukrainiečių dirbtinio intelekto dronai ir kokios perspektyvos. Tai vat pradžiai galim pradėti nuo to, kaip veikia visa rusų logistika iki pat fronto linijos. Tai rusai viską pagrindę atsigabena traukiniais vis pirma. Iš tolimų Rusijos regionų, iš kažkokių karinių bazių, iš gamyklų viskas atrieda pas ruskelius traukiniais, nes aišku, su traukiniu, su lokomotyvu galim gabenti visko labai daug vienu metu. Daugybę tankų, daugybę amunicijos, daugybę visko. Viskas atvažiuoja, tarkim, jeigu kalbant apie būtent pietinį tą frontą, tai viskas iš Rusijos gilumos atvažiuoja į tokį miestą Rostovas, kuris yra jau šalia Donecko, bet jau Rusijos pusėje, čia prie Azovo jūros, taip sakant. Tai vat, pirma ta logistinė linija ir yra. Traukiniais viskas atrieda į kažkokį didelį miestą, logistinį hubą, taip sakant, kur viskas iškraunama, laikoma kažkokiuose dideliuose sandėliuose ir iš tų sandėlių jau tada viskas važinėja į frontą sunkvežimiais, sunkvežimių kolonom. Sunkvežimių kolonos viską nuveža iki tam tikro taško prie fronto, kur dar yra saugu privežti ir todėl mes dažnai girdim, kad kažkur tai ukrainiečiai sudaužė rusų amunicijos sandėlius ir jeigu žiūrim video arba jeigu žemėlapį dar kas nepatingi pasižiūrėti, tai dažniausiai ten kur nors būna visiškai atrodo laukuose ar dar kažkur. Tai tiesiog yra tokia tarpinė statėlė, kur prieš frontą ruskeliai išsikrauna ir tai gali būti kažkoks slaptas sandėlys kur nors miške, gal kažkur visiškai kažkoks angaras, kur pagalvotum, kad šiaip tai ten nieko negali vykti, bet tokia tarpinė statėlė, kur nuo traukinių iki pusiau beveik fronto atveža visko mašinų tie konvojai. Ir nuo tos vietos jau ruskeliai iš to kažkokio ten angaro, tenai vidury laukuose viską kraunasi jau kaip gali ir tada jau mes matom visus tos video, kai jie ar tai motociklais važiuoja, ar asiliukais, blogiausia atveju žirgais, pėsčiomis eina, ar ten civiliniais automobiliais, kažkaip jau bando nusigauti iki frontą ir ten yra ta paskutinė atkarpa, tokia 20-25 km, ten tokia taip vadinamas jau toks mirties ruožas, galim sakyti. Ir va čia veikia visa rusų tokia logistinė linija ir tas mirties ruožas tai yra pirminė atkarpa, kur veikia ukrainiečių dronų siena. O ukrainiečių visa dronų siena yra toks, čia buvo 2025 metų pradžioj jau pradėta įgyvendinti iniciatyvą, tokia biški reforma buvo Ukrainos kariuomenėje padaryta, kad naudoti kuo daugiau dronų ir kuo daugiau naikinti rusų čia ir dabar. Ir buvo atkarpas padalintos, kaip jin turėtų veikti, tai pirminė atkarpa buvo ten pradžiai gal apie 10-15 km, kur turi būti sunaikinta viskas, kas juda. Tada nuo 15 iki 25 logistika naikinama ir ten dar toliau, nuo 25, tarkim, iki 50 ir dar toliau jau buvo, tuo metu buvo skaitomi Ukrainos jau tolimieji smūgiai, nes tiesiog jie dar neturėjo tokių pajėgumų, neturėjo tokio finansavimo, tokios tiek gamybos. Dabar viskas yra išsiplėtę. Tai ta pirminė linija, kur ukrainiečiai praktiškai naikina viskas, kas juda, yra taip iki 20-25 km. Tai ruskeliam šiaip nėra labai ten lengva dasigauti iki to fronto ir ta logistika, kai dabar jau naikinama truputį toliau,
tai yra dar didesnis košmaras jiems, nes jeigu ukrainiečių vadas Magyaras praneša, kad rusų logistika pietuose kritusi apie 70%, ta prasme, nuo 100 iki 30%, tai reikia vis tiek įsivaizduoti, kad ne vien tik tą logistiką reikia įsivertinti, kad rusų aprūpinimas puolimui yra kritęs iki 30%, tai net ne per pusę, tai įsivaizduoju, kad tu gauni tik 30% tą, ką turi gauti, ar tai kulkos būtų, ar tai maistas, ar tai dronai, kurie naudojami puolimui, bet tu turi vis tiek vykdyti tą puolimą, nes rusų tas puolimas tai eina nepaliaujamai, jie vis tiek siunčia tas masės žmonių į tą puolimą. Tai ir jis tada atneša dar daug mažiau rezultatą, negu ir taip iki tol jie kažko labai daug nepasiekdavo, nes ta dronų siena tikrai labai smarkiai pas ukrainiečius veikia. Tai va, su tokiom baisiom bėdom susiduria tie ruskeliai. O kodėl ukrainiečiai dabar pradėjo galėti staiga, nes jie labai plačiai jau įgyvendino tą savo pirmos linijos palaikymą fronte, tas 25 km, tarkim, atstumą, kur naikinam viską, kas juda. Ir tas sekantis atstumas, ta būtent logistika, buvo dar toksai truputį retesnis variantas, nes tiesiog nebuvo finansavimo. Čia paprasčiausias dalykas. Nebuvo finansavimo, nebuvo galimybių, nebuvo technologijų. Ir dabar, kai ukrainiečiai pradėjo plačiai naudoti dirbtinio intelekto dronus, tai yra galimybė smarkiai dengti jau tą antrą logistikos atkarpą, jau naikinti ją. Ir tai labai smarkiai dabar matome mes įgyvendinama pietuose. O kaip veikia tie dirbtinio intelekto dronai? Tai vat nereikia įsivaizduoti, kad ten yra kažkokia... Dirbtinis intelektas ir yra dirbtinis. Jis nėra tikras, vis pirma. Tai nereiškia, kad ukrainiečiai paleido tą droną ir jis išskrydo ir pat nusprendė, kaip įvykdyti tą misiją, ten viską pasidarė, grįžo, ta prasme, mes dar negyvenam Terminatorių amžiai, taip sakant. Bet kuom jie labai pravartus, tai tuom, kad jie dalį misijos gali įvykdyti savarankiškai. Tai reiškia, kad iki tam tikros vietos droną valdo operatorius. Pilnai. Ir tarkim, yra kažkoks jau atstumas, tebūnie, sakykim, tarkim, kokį ten 20 km, jau baigia praskristi tą mirties tokio zoną ukrainiečiai ir ten kažkur vis tiek jau gali stovėti rusų kažkokie tai radarai, kažkokios dronų trikdymo sistemos ir taip toliau, kur jau gali būti pavojinga, arba ne tas, kad pavojinga, bet tiesiog nebeįmanoma operatoriui valdyti, nes bus blokuojamas dronas ir jis bus ar tai numuštas, ar tai sutrikdytas ir nebegalės tęsti misijos. Tai tuo metu operatorius gali nustatyti daugmaž teritoriją, kur tas dronas veiks jau autonomiškai. Jis pats savarankiškai baigs savo misiją. Yra nustatoma kažkokia zona, kurioje jis turi patruliuoti, ieškoti to taikinio daugmaž reikalingo ir jis pasileidžia veikti savarankiškai. O kad jis galėtų veikti savarankiškai, tam ukrainiečiai daugybę metų būtent ir rinko savo tas duomenų bazės kovos lauko. Ir buvo kalbama visą laiką, netgi kai praeitais metais su amerikiečiais buvo daug pykčių dėl paramos, dėl ginklų tiekimo. Tai buvo ir kalbama, kad ukrainiečiai turi tą savo labai didelę kortą, labai didelį pliusą, kad jie per daug metų kovų yra surinkę didelę kovinę tokią bazę duomenų, kaip veikia priešo pajėgos, kaip viskas atrodo, kaip pulti, kada viskas efektyviausiai veikia. Tai įsivaizduokit, kad iš to, kiek video yra pridaryta pačių jau seniau operatorių valdytų dronų ir šiaip visokios informacijos sukaupta, tai tas autonominis dirbtinio intelekto dronas savo galvelį turi, tarkim, aš čia taip
negaliu tiksliai papasakoti, aš nežinau tos slaptos technologijos ukrainiečių, bet va taip grubiai kalbant, tarkim, jis turi N nuotraukų, kaip atrodo tankas iš visų pusių, N nuotraukų, kaip atrodo radaras iš visų pusių, kaip juda tankas, kaip jis elgiasi, kokiu greičiu važiuoja, kaip juda logistiniai konvojai, kokiu greičiu važiuoja, kur jie važiuoja, kada važiuoja, maršrutus turi, kaip jis atrodo dieną, kaip jis atrodo naktį taikinys, kaip jis atrodo naktiniu matymu, kaip per lietų, kaip per myglą, per rūką, taip sakant, N variantų, kaip tas pats taikinys atrodo, kaip elgesi, kaip jį atpažinti, netgi iki tiek, kad logistinių konvojų padangų ten tą visą šriftą žino, padangų nusėdimas fiksuojamas, važiuoklės nusėdimas fiksuojamas, netgi dronas gali apskaičiuoti pagal tą visą nusėdimą, kiek mašina pakrauta yra, ar tai koks sunkus krovinys ar nesunkus krovinys. Tai va dėl to druskeliam netgi nepadėjo pastaruoju metu, kai jie bandė tą savo mašinas nudažyti visokiais zebrų dryžiais ar netgi naudoti civilinės mašinas, tarkim civilinius sunkvežimius, nes ne pagal tai apskaičiuoja dronai, ką atakuoti ar ne ką atakuoti. Vis tiek jie, kaip ir sakau, gali savarankiškai netgi paskaičiuoti, ar tas automobilis yra pakrautas ar nepakrautas, jie vis tiek žino maršrutus, kur važiuoja, vis tiek yra aktualus toksai akivaizdus yra įtarimas, tarkim, jeigu naktį kažkokia kolona juda specifiniu keliu į specifinį tašką, kur ukrainiečiai vis tiek plius minus žino, kur yra kariuomenės rusų aprūpinimas, kažkoks taškas, kur jie išsikrauna, pasikrauna, išsivežioja į kitus punktus kažką. Viskas yra žinoma ir jeigu dronui daug tų punktų atitinka ir išvaizda, pakrovimas, kažkoks kelio maršrutas, kokiu greičiu važiuoja, nes vis tiek pakrauta mašina važiuoja lėčiau. Nėra taip, kad dronas skrido, pamatė mašiną ir sugalvoja, atakuojam. Ne, jis vis tiek turi daug punktų pas jį pagal algoritmą turi atitikti ir kada jis tikrai tada atpažįsta, kad tai yra taikinys. Faktas, kad kartais gali įsivėlti klaidų. Ir čia yra toksai faktorius, kur net ukrainiečių kariai kalba, kad ta klaida visada gali įvykti kažkoks ne tas taikinys būtų atakuotas. Nes ir rusai to iš tikro naudojasi jau šiais metais yra jie paskelbę, kad ukrainiečiai atakavo civilinius autobusus, kad žuvo vaikai, nors vakarų analitikai vienareikšmiškai tyrinėja tokius dalykus. Ir čia ne vien ukrainiečiai tai, kad neigia tai, bet jau ir vakarų analitikai labai aiškiai neigia tokius dalykus. Bet kaip pavyzdys, iš kur gali atsirasti tos klaidos tarp dirbtinio intelekto veikimo dronų, yra būtent amerikiečių karas Irane. Yra tokia kompanija Palantir. Jos kažkuri tai atšaka dirba būtent su dirbtinio intelekto programom kariuomenėm. Ta prasme, dirbtinis intelektas atrinkinėja taikinius, jų treniruojamas. Tai pas amerikiečius įvyko toks dalykas, kad Irano karo pradžioj jie pirmom dienom pataikė į mergaičių mokyklą su Tomahawk raketa, nes dirbtinis intelektas atrinko būtent tą taikinį. O visa klaida buvo tame, kad vis tiek yra algoritmas, kuris veikia pagal žmonių suvestus duomenis. Nėra taip, čia sakau, reikia svarbiausia suprasti, kad dirbtinis intelektas nėra kažkoks super intelektas, tai yra tiesiog algoritmas, kuris veikia labai gudriai pagal žmonių suvestus duomenis, todėl gali visada pasitaikyti žmogiška klaida. Ir būtent kas ten įvyko, tai į to dirbtinio intelekto duomenų bazės buvo suvesti seni Amerikos žvalgybos duomenys. Ir galbūt kažkada senai
prieš 50 gal metų kažkada pagal kažkokios žvalgybos turėtus duomenis, kurie buvo ir neatnaujinti, ir įvesti į duomenų bazę, gal ten stovėjo kažkokia bazė, gal kažkoks taikinys stovėjo, bet po tiek laiko ten jau buvo įrengta mergaičių mokykla, o kadangi dirbtinis intelektas naudojosi senom duomenų bazėm neatnaujintom, atrinko tai kaip taikinį ir tiesiog pataikė į civilių taikinį, kas nelaimingas atsitikimas baisus. Su ukrainiečių atveju, tiesą sakant, ta pati Palantir kompanija dirbo su ukrainiečiais ties jų dirbtinio intelekto dronais, bet su ukrainiečiais tas klaidos momentas yra toksai, sakyčiau, mažesnis, nes jų visi taikiniai yra parengti būtent pagal pastarojo meto, pagal pastarųjų kelių metų rinktus tos duomenis ir tai grinai yra kariniai taikiniai, tai yra, negali sumaišyti tanko ar ten radaro ar oro gynybos sistemos, tokie jau gan specifiniai taikiniai. Tai va taip viskas veikia su tais dirbtinio intelekto dronais. Tris keliam, tas toksai ir gaunas, kad ukrainiečiai dabar jau laisvai gali dengti, netgi jeigu yra kažkoks trikdymas ar netrikdymas kažkokioj zonai, kad ukrainiečiai gali laisvai dengti tą antrą savo atkarpą dronų sienai. Tai jau yra, pirma ta atkarpa yra, kad naikinam viską iki 20 km atstumų, ta tokia niekieno žemė gaunas, čia kaip, tarkim, pirmo pasaulinio karo laiku būdavo tarp tranšėjų ten kelius šimtai metrų, jeigu čia, tarkim, prancūzų tranšėjas, čia vokiečių tranšėjas ir ten pasileidžia tą masinę ataką, ten žmonių bėgti ten kelius šimtus metrų į puolimą. Tai dabar įsivaizduokit, kad ta niekieno žemė yra ten apie 20 km, kur tiesiog sunku įsitvirtinti per tokį atstumą ir išlaikyti teritoriją, nes per daug dronų tiesiog veikia zonai. Tik kame ukrainiečių laimė dabar yra visa, kad kai rusam buvo pradėtas blokuoti Starlinko internetas, tai pasimatė tas visas ukrainiečių dronų technologinis pranašumas, nes prieš tai, šiaip, esmė tame, kad ukrainiečių dronai yra gudresni, geresni, jie veikia geriau. Rusai visą laiką kompensavo savo prastesnių dronų kiekybę. Jie tiesiog, masė buvo didesnė į puolimą ir jie galėjo kompensuoti tą technologinį atsilikimą. Bet dabar, kai interneto nebėra, truskeliai ir mažiau dronų gali naudoti ir prastesnių, o ukrainiečiai kaip tik dar netgi patobulino savo dronus. Tai tas ukrainiečių pranašumas labai logistikoje dabar ir jaučiasi. Jie jau dvi atkarpas gali pilnai dengti. Aišku, dar ne visam fronte, tarkim, tos pirmos linijos dronų sienos naudojimą, jie jau yra įgyvendinę visam fronte. Dabar tą antrą atkarpą, tą logistikos atkirtimą yra plačiai naudoja pietuose. Ir realiai lieka ta trečia atkarpa, tai jau yra geležinkeliai. Kas tikiuosi, kad ateityje kažkaip bus įgyvendinta, nes yra toksai vienas iš pagrindinių kelių Rusijos logistinių, yra toks M4 kelias, kuris eina biškį rečiau nuo Luhansko ir Donecko. Ten yra pagrindinis geležinkelio kelias Ruso iš miesto Voronežo, iš Maskvos į Voronežą važiuoja ir iki Rostovo važiuoja, bet iš šono viskas išsisklaido būtent į Luhanską, į Donecką ir tas visas yra rytinio puolimo maitinimas eina per ten. Tai jeigu ukrainiečiai jau pajėgtų ten apimti logistiką, tada rusam būtų labai liūdna jau. Tuo tarpu pietiniam kely jau dabar pranešama, kad kelio apkrova yra kritusi nuo 3800 mašinų per dieną iki 1100 mašinų per dieną pravažiuoja ten tuo pietiniu keliu, kur dabar ukrainiečiai dengia tą visą kelią tais dirbtinio intelekto dronais, jau gali naikinti tą logistiką. Tai nereiškia, kad ten jie per dieną sudaužo 2700 mašinų. Tiesiog mažiau pradėjo važinėti.
Bet vis dar per dieną sunaikinama apie 100 logistinio visokio tipo, nuo mašinyčių iki didesnių sunkvežimių, kur seniau dar prieš gerą pusmetį, gal netgi iki metų laikotarpio taip senumo per visą frontą jie tiek sunaikindavo logistinių, tarkim, automobilių visokių. Tai dabar vien pietiniam fronte jie tiek sunaikina, bet vat, kas svarbiausia, ką reikia įsivaizduoti, kad yra labai svarbu palaikyti tempą, nes vat kažkada ne per seniausiai irgi buvo paskelbta čia kelių mėnesių laikotarpio atgal, kad vat vokiečiai dovanojo ukrainiečiam 1000 sunkvežimių logistikai. Tai man tada atrodė kažkaip čia, wow, kaip čia kietai labai daug, bet kai pagalvoju, vat jeigu Rusija, įsivaizduokit, praranda per dieną iki 100 visokių logistinio transporto priemonių vien pietuose, ir kitą dieną vėl atvažiuoja 100 sudaužo, kitą dieną vėl atvažiuoja 100 sudaužo, tai čia tas 1000 jiem yra 10 dienų, tarkim, ukrainiečiams sudaužyti. Ir tai yra tik pietinis frontas. Tai tiesiog, reikia tą tokį mastą pasigauti, suprast, kad tų mašinų rusai turi daug tos visokios logistikos priemonių. Čia yra didžiulė šalis, prieš kurią kariauja Ukraina, jie turi didžiulius rezervus, kaip tarkim, tankus ten baigia išdaužyti, mes jau tą žinom, kad baiginėjas nebeturi jie tiek daug tankų, kad galėtų masiškai siūsti puolimą, dėl to patį puolimą jie turi keisti, bet tos logistikos priemonių jie turi tūkstančiais. Tai labai svarbu ukrainiečiams palaikyti tą tempą, nes jeigu tempas bus nepalaikomas, tai ta logistika labai greit gali atsikurti. Ir ta visa tokia euforija, tas džiaugsmas, kad čia viskas jiems sekas pietuose, gali greit išnykti. Tai toks labai svarbus momentas yra. Kur truputį matau tokį pavojų, bet aš tikiuosi taip nebus, tai kas apimant Krymo visą šitą aprūpinimą ir trikdymą, kad nepradėtų vakaruose visokie aktyvistai rėkauti, kad jiems tiem žmogeliam darosi blogai, nes rusai tikrai yra labai mėgėjai pavaidinti auką ir jie dabar jau mes turime labai daug video, kaip stovi eilės prie kūro Kryme, tai čia mums taip juokinga daras, bet kai pradės įsivaizduokite eiti iš rusų kokią nors video, kur ten kokie žmogeliai valgyti neturi ar dar kažkas tenai, gal medicinos negauna, nes realiai rusų pagrindinis toks kelias logistinis dabar yra grinai per Krymo šitą Kerčės tiltą ir jie tenai negali, nerizikuoja vežti, geležinkelis iš vis ten nebevažiuoja, o didelių konvojų irgi jie nerizikuoja ten daryti, nes prisibijo nuo kaip patį pirmą kartą, kai ukrainiečiai būtent logistinį sunkvežimį ten susprogdino. Tai ruskeliai prisibijo daryti kažkokius didelius konvojus per ten. Ir visų pirma tikrina tas visas mašinas, tai ten tokia labai lėta logistika vyksta per tą tiltą. Todėl tas aprūpinimas būtent per tą tiltą yra labai mažas. Dabar čia, kur į šiaurę nuo Krymo, į Ukrainos pusę pasprogdino tos tiltus, taip, kelias yra kaip ir labai trikdytas, bet yra keli momentai, kur vis dar jos įmanomas ir jį įmanoma atkurti ir ukrainiečiam būtų gal sunku netgi po to sunaikinti, nes kai buvo sugriauta Kachovkos užtvanka, daug vandens visokių kanalų einančių į Krymą išdžiūvo per ilgą laiką ir todėl, kur ten yra kažkokie tilteliai, jie realiai eina virš sauso kanalo. Tai kad ir tą tiltą susprogdins, yra vietų, kur tiesiog galim supilti pylimą ir padaryti kelią. Teoriškai, čia aš taip kalbu, kad kas šiaip įmanomi dalykai yra, ką po to jau ten tą pylimą su dronais neišdaužysi, ta prasme. Tai ruskeliai gali prisigalvoti visokių nelaimių, kaip prifilmuoti video, nereikš, kad tai iš tikro yra ten kažkokia humanitarinė katastrofa pas juos Kryme, bet jie gali tai suvaidinti, nes jie verksniai yra ir jie moka verkti, jie moka pasirodyti kaip auka. Tai svarbiausia, kad vakaruose, ten Briuselėje ar kur kažkas nepradėtų kalbėti apie tai, kad galius ukrainiečiai biški pagailėti kitų Krymo gyventojų, čia reikia
reikia kažkaip juos aprūpinti. Va čia toksai pamąstymai, tokia bėda, kur gali rusai bandyti suvaidinti, bet aš manau, kad taip vakarai ir pati Ukraina yra tokia jau atspari tam verkšlėnimui rusų. Tai va, baiginėsim temą šiandienos. Jeigu patiko, visada laukiu laiko, laukiu komentaro, jeigu gal pasakiau kažką ne taip, visada laukiu pataisimų. Jeigu patiko, tikrai prisijunkit prie kanalo, man tai labai padeda sklaidai. Ir dar vienas paskutinis dalykas, ką noriu pasidžiaugti, kad Ukrainos kariuomeniai šiuo metu prasidėjo jau reformos rimtos, kurių tikrai laukia kariai. Daug kas nurašo, kad čia gal per vėlų, ne per vėlų, bet žiūrėkit, svarbiausia, kad jos vyksta. Ir tos reformos svarbiausia yra skirtos išvaryti paskutinį tą tokį sovietą iš kariuomenės, tokį sovietinį mąstymą, pagerinti kareivių buvimo fronte, jų kasdienybę, tą rotavimą pagerinti galimybės keisti būrį, jeigu reikia, algos bus pakeltos, rekrūtų priėmimo sąlygas pagerinti. Ta prasme, labai nesiplečiant, tiesiog yra priemama daug tų gerųjų sprendimų, kurie buvo labai ilgą laiką tikėtasi, kad jie bus. Vyksta didžiulė skaitmenizacija, viskas veiks tiesiog greičiau ir geriau. Tai va tiek šiandienos temoje, o kitą dieną dar truputį paliesiu tą pačią logistiką, tik iš kitos pusės, nes yra daug tokio nesupratimo, kaip ukrainiečiai gali pasiekti savo pergalę ir apskritai, kaip rusai ne visur tą logistiką gali tinkamai vykdyti. Bet tai čia bus kitos dienos tema. O šiandien dėkui, kad išklausėt. Iki.